Buongiorno. O gal. Buonasera. Gal paprastai salve. Ar atsimenate iš pirmos pamokos, kaip pasisveikinti itališkai? Peržiūrėkime pasisveikinimus. Ryte ir maždaug iki penktos valandos vakaro tinka. Buongiorno. Buongiorno. Labadiena. Po penkių vakaro geriau sakyti. Labas vakaras, tai yra buonas era. Žinoma, visada tinka sakyti salve. Salve. Ne per daug formalus, bet ne toks neformalus kaip čau. Čau. Tarkiu ko, įdomu pastebėti, kad žodis čau, turbūt ne visi kalbos istorikai sutinka, yra kilęs iš žodžio vergas. Itališkai Skiavo. Skiavo, bet žodį tariame pagal venecijos dialekto tarimą. Šiao. Turbūt veneciečiai, norėdami ironiškai pasisveikinti, sakydavo Labas verge. Skiavo tai yra šiao pagal jų tarimą. O itališkai šiao. Ir ironija, kaip dauguma kitų intelekto reiškinių, yra vienos ar kitos kultūros ypatingas bruožas. Jei pažiūrėjote pirmą įvadinę šio kurso pamoką, turėtumėte prisiminti keletą žodžių - patikrinkime ir pradėkime nuo, nuo architektūros. Kaip sakyti baziliką itališkai? Kaip bazilika itališkai. Per lengva. Bazilika. Lengva, bet reiktų atkreipti dėmesį ir tai, kaip žodžiai yra rašomi itališkai ir, ir lietuviškai. Pavyzdžiui, lietuviai rašo Z, ten kuri talai S, o K, kuri talai rašo C. Bazilika. Nors skamba beveik vienodai, bet rašom truputį skirtingai. Jau aišku, kad nors italų ir lietuvų abecelės turi daug bendrų ženklų, bet kai kurie jų reprezentuoja, tai yra vartojami traskribuojant skirtingus garsus. Tarimas ir iš dalies rašymas yra šios antros pamokos. Tėmus. O kas yra bazilika? Nors ją ja galima apibūdinti iš įvairių perspektyvų, bet pagrindinis bruožas atskiriant bazilikas nuo kitų bažnyčių yra architektūra. Bazilika yra stačia, stačia kampio plano su apside bažnyčia, kurios vidų kolonos skraido į mažiausiai Tris navas. Kitas, kita vertus, katedra yra bažnyčia, kurioje yra la katedra. Katedra - itališkas žodis reiškiaantis dėstytojo stalas. O kalbant apie bažnyčią, tas dėstytojo stalas yra švento Petro stalas, iš kurio doktrina dėsto bažnyčios mokytojas, tai yra viskupas. Taigi katedra, itališkai katedralė yra viskupijos svarbiausia bažnyčia, ten kur viskupas aukoja myšęs. Toliau, ar atsimenate, kaip sakyti, kupolas itališkai? Kūpolas. Žinoma, kupola. Lengva. Bet pastebėkite, kad lietuviška galūne yra as. Kūpolas. Vyriška giminė. O itališka a. Moteriška giminė. Kaip ir su bazilika, lietuvi rašo k, ten kur italai c. Akivaizdu, kad raidė C yra bent truputį problematiška. Tuoj aptarsime jos tarimą. Kita vertus atrodo, kad kitos raidės yra tariamos maždaug vienodai itališkai ir lietuviškai. Tačiau yra mažų skirtumų. Visų pirma, mūsų italų kalbos balsai yra vidutiniškai ilgesni negu lietuviškai. kupola, bazilika, katedra. Ok, tarjet l at rejda, atkripkih te dmsi i ležubi. Itališka l ira minšta. Kupola, ne kupolas. Film, ne Film. Lėžiuvių galas ne prie gumuro, o prie viršutinių dantų. Film, ne film. Jei ištarsite film vietui film arba bello vietui bello, visi supras, tai gerai, bet iškart sužinos, kad esate iš šiaurės vakarų Europos. Tai pasistenkite ištarti gražytą LR. Dėžuvys. Tiksliau, dėžuvio e, galas yra prie Dantu, ne prie gumuro. Bello. Kupola. Film. E, toliau, apie architektūrą. Viena iš dažniausiai lankomų vietų Italijoje yra Koliziejus. Kaip e, Ktor je itališki vadinasi, recimenete, Koloseo, Koloseo, kurlježoves tariantal, Koloseo. Bet jo tikras, senes, pavadinimas, Anfiteatro Flavio. Svegovse, da trečja karta garsa K transkribuje rede C. Taigi galima sakyti, kad itališki c ride skamba k. Kip. Kaza namas. Kaza namas. Koloseo kupola. Ar tai tiesa? Te tiesa, kad itališki c ride skamba k. E, Taip. Bet yra išimčių. Nes pavyzdžiui, atsisveikindami sakome... ką sakome, kai norim sakyti iki. sakom. sakom čiau, čiau. Čiau. Kai susitinkame, čiau. Čiau, čiau, kai atsisveikiname. Kas mums įdomu, kad šiuo atveju raidė C skamba č ⁇, ne Q. Šau. Lygiai taip pat, kai norime kalbėti apie maistą, kaip maistas itališkai, irgi iš praeitos pamokos. Maistas chybo. Chybo. Dar kartą C skauda čuo. Taip slygėlę, kaip teisingai ištarti C raidę turėtų jau būti, būtų, būtų e, aiški. Tai C raidė skamba čuo prieš į ir E. Kaip e, Čiau. Iš kart po C yra į. Tada tariam čuo. Čiau. Labas. Arba šita. Irgi iš praeitos pamokos. Miestas. Po raidės C yra į. Tada C. Tariam čuo. Šita. Matote, kaip reikia stipriai ištarti paskutinę raidę. Paskutinis schemuo šiuo atveju yra kirčiuotas ir mes tada Stipriu tariam tą ta paskutinę raidę. Šitą. Bet mums dabar svarbu, kad yra č. Arba piacerė. Piacerė. Malonu. Pavyzdžiui, kai susitinkate gatvėse, spaudžiate rankas ir sakot malonu. Piacerė. Po raidės C yra E. Ir tada C tariam č. Piacere, malonu. Arba cena, cena, vakariene. Kita vertus, prie kitu raidžių, tai prieš A, O, U ir kitas raides, raide C skamba K. Pavyzdžiui, kai sakom, kafe. Irgi kirciuota. Tei stiprio tariam E. Cafe. Kava. Kaza. Namas. Po C reides ira A. Ir tada mes C tariam K. Cafe. Kaza. Arba drogas. Drogas. Amico. Po C ira O. Tada C skamba K. Amico. I galite, banditi su rogio calcio c'a pradjoi era a po c irta datariam k bet tolo era i po c irta datariam c calcio acargi er su l ride, cur le joves predantu calcio

C prie I skamba čio, čino, kapučino. O kodėl yra taip, kad viena raida vieną kartą skamba vienaip, o kitą kartą kitaip. C skamba vieną kartą čio, o kartais q. Tai yra dėl to, kad italo abecelėje yra 21 ženklas. Jau galite matyti lentelę. 21 ženklas, o italų kalboje yra maždaug 30 garsų. Taip yra visose kalbose, nors tiesa, kad lietuvių rašyboje yra pakankamai ženklių, kad būtų galima transkribuoti didesnį procentą. Tačiau ne visus galimus kalbos garsus. Ma riede si ira a janklei, ien niako bendro ne su garsis. O tei kad viena jankla mes assozioiame su vienu garso, te ira susiterimo reicalas. Uh, Tuoi perschettissime Italo abecele uh, te ira l'alfabeto italiano, alfabeto, alfabeto, alfa, Ir beta. Pirmos dvi raidės greiko abecelėje - alfa ir beta. Prieš pradedant uh, skaityti, ar kada pagalvojate, kad kai rašote, uh, pavyzdžiui, raidę A, jūs išlaikote, prikeliate daug senų tradicijų? Jei rašote uh, didžiąją A, pasirenkate Latinų tos raidės forma. Jei mažai, tada pasirenkate graikų formą. O tos A raidės e, koitės mus veda dar toliau laikę, nes iš tiesų yra egiptiečių jaučio alef hieroglifo ragai. Tos koitės yra būtent jaučio hieroglifo ragai. Tiek egiptiečių, tiek hebrajų olef raidė saugo seną reikšmę. Pirmas, stipriausias kaip jautis. Ta hieroglifą pasiskolino finikiečių pirkliai. Ir įtraukė į savo abecelę. Tačiau, kadangi jie pirkliai turėjo rašyti ant plokštės - tai yra moleo lentelės nes turėjo keliauti ir turėti su savim lentelės. O omolis minkštas - sunku nupiešti jauti. Tai finikiečiai ne tik nusprendė supaprastinti jaučio formą, turime jį ją stilizuoti, bet suprato, kad laikydami mažą molių lentelę rankose lengviau rašyti, sukant truputį ranką į dešinę arba į kairę. Ir kartu su ranka, ir lentelė, ir žinoma, ir raidė suko į vieną pusę. Ir pavyzdžiui, Alef tapo panašesnį į mūsų, tai yra greiko A ar Alfa. Tik tai pas egiptiečius, finikiečius ir žydus Alef nebuvo balsa. E, Apskritai. V staroselbose balses niso bile uh, rašomasi. Gal zato je toliko problemov z hebrajskim biblijskim tekstejem. Bili so rašomi brez balsi, a skečito jasno je interpretovati in nustresti, kateri balsai ištarti. Išvis balsai niso bili rašomasi v večumoje senujoj jeziku. Tačiau graikams tų balsų labai reikėjo ir labai reikėjo rašyti, nes jų kalba sintetinė. Tai yra, turi linksnius. O dažnai e, vienas balsas keičia linksnį ir atitinkamai žodžio ir sakinio reikšmę. Mama skiriasi nuo mamai ir nuo mamų. Taigi, graikai sutvarkė finikiečių abecelę tam, kad tiktų sintetinę kalbą ir įtraukę uh, balsai, balsus. Grįžkime į dabartį ir ištarkime l'alfabeto italiano. Tai lentelėje turite raidę ir šalia kaip ištarti, nu parašyta maždaug lietuviškai kaip reiktų ištarti, bet yra kaip scamba italico A B C D E F G H I L M N o p q r s t u v arba v hypnorit z Tai galima pastebėti, kad mūsų abecelė trumpesnė negu lietuvių, Kad yra tokia keista raidė kaip Q. Čia yra palikimas iš latinų kalbos. Aptarsime e, vėliau. Galima pastebėti, kad A, E, I, O ir U yra pakankamai ilgos, bet palyginus su lietuviu kalbą. Taip pat galima pastebėti, kad trūksta šiek tiek raidžių. Jei noriu pasakyti savo vardą arba pavardę ir esu lietuvis, tai man turbūt reikės daugiau tų raidžių. Pavyzdžiui, esu taškiuko, neturime. Tai reikės truputį fantazijos ir, ir paaiškinti. Pavyzdžiui, sakyti e con il puntino sopra. Tai pažodžiai, e. Su taškiuko viršuje. Supras, ką turit omeny ir, ir bandys parašyti teisingai jūsų vardą. Arba čia, ši ir tolo. Tai sakysime tą ta raidę itališką, čia, S, Z ir sakysime su V raide viršuje. Nes, nes italiai net nežino, kas yra tas varnelis viršuje. Tai sakysime, kad yra V raidės viršuje. Tai yra sopra. Tai čia, pavyzdžiui, sakysime ČI CON V SOPRA. O A nosine, E nuosine, kas ta nuosine, italams tikriai nežinoma. Tai reikės. dal vel truputi fantasios se a con la cediglia eh, cediglia te ira tox jean clucas come pa i panaches i i nosine bet te cha era franzuso jean clucas ne sfarbu arti creita puse arichita puse parashista nosine de te cre su kad ira nosine arba sa su cabluco con luncino a nosin a con luncino arba a con la cediglia u ilgoi u lunga ilgas ilga lunga u lunga arba sacum u subrukshnelio u con il trattino Dei c'ha reikia improvvisuote bet ti cre supras iei te sacchisite <coughs> o kam, uh, reikia uh, Abecele Reikia, Abezels Rekiya ie norite savo varda paveji norite sakiti io mi chiamo um, Ashwardo io mi chiamo Yorgita ie sakisite io mi chiamo Yorgita Supras, bet jie reikės parašyti tą vardą jau kils klausimu. Kai prašyti, kaip skrivere, kaip uh, skrivere, Jurgita, ir tada reikės abeceles. Mhm. Turbūt galite performuluoti ir sakyti il mio nome e Jurgita. Tai reiškia mano vardas yra. Jurgita. Il mio nome è Jurgita. Arba, io mi chiamo Jurgita. Tas pats. Nereikia nagrinėti kiekvieną žodį, suprasti atskirai kiekvieną žodį. Svarbiausia – funkcija. Noriu pasakyti savo vardą. Io mi chiamo Moreno. Jurgita sakys. Io mi chiamo Jurgita. Arba il mio nome è Jurgita. Maždaug kaip angliškai. My name is Jurgyta. Abecelės tikrai reikės, jei norėsite uh, sakyti savo pavardę. Pavyzdžiui, reikia užpildyti dokumentą, anketą ir italas turi uh, parašyti jūsų pavardę. Tai sakysite, sakykime, Il mio konjome e šmūlytė. o oh, italas mamma mia smuilite come scrivere smuilite eh, te cha bus tikras issukes italam skiremeni o oh, jus smoxite abecele ir sakisite s con v sopra m u i l i lunga t e con il puntino sopra. Eh, passi tre le ruochite su Savo Pavarde. Ir Italo Calbosa Becela. Ma Mano Pavarde era il mio cognome è Pavgi. Smo Lit. Cognome Pavarde. Cognome nella lingua sta estarte. Ar er pastebėjote tą n-jume? G reide prie n. Dažnai skamba n-j. Negrinas n-j. Yra maždaug kaip lietuviškai n-jot. Negrinas n-jot. Tikrė nėra gn. Yra minkšta n-jot. Turbūt jau mokate ištarti šitą garso. Kas ne ragavo lazaniją? Nė, lazanija. Arba bolonija. Labai gražus miestas šiaurės Italijoje. Galite bandyti ištarti montañą. Montañą. Kalnas, kalnai. Montañą. gn. Passi tre rucite. Gn scamba gn. Il mio cognome mano pavarde, era è, il mio cognome è bonda. Io mi chiamo Moreno, il mio cognome è Bonda. Dabar calbeome ir eh, apie raidę C, itališkai C, ir apie raidę G prie N. Pastebėjom, kad C raidė skamba C prieš I ir E, K prieš kitas raidės. Nors yra išimčių, bet kalbėsim. Ta pati taisyklė galvoja kalbant apie raidę G, G, itališkai. calcio e cappuccino già mokam. O G, in italiano G, reide. Come scamba? chiama? Già lo sapete. Bisogna solo un po' l'informazione, perché già lo sapete la parola buongiorno la badiana. Giorno diana matote scamba, G con I ir e E. Buongiorno, arba giorno, diena. Prie e, g, prie e, scamba g, gelato, dei la baescanus italischi ledei. Arba mangiare, valgiti, ciò che vi ho prie i, g, prie i, scamba g, g, prie e, scamba g, gelato, mangiare, mangiare, valgiti. Sfarboso ciò Prie kitas rydas paprastai skamba G. Nors jau pastebėjome, kad pavyzdžiui prie N skamba NU. Tai truputį įgyvena. Bet prieš A, O, U skamba G. Kaip lietuviškai. Beveik. Gato, G, prie A, G. Gato, katinas. Augūrį. G prie U, g, auguri, linkejmej. Ragatsa, ragatsa, g prie A, g, ragatsa, mergina. O, da bar ženo kad g prie I, skamba G. Prie A, skamba G. O, jei noriu rašyti G. Jei noriu transkribuoti garsą G. Arba ki. Tikrai negaliu rašyti G, I, nes mes žinom, kad tai skamba G. Bet aš noriu rašyti G. Arba noriu rašyti KI. Tikrai negaliu rašyti CI, nes mes žinom, kad tai skamba ČI. Ką daryti? Ir lygi tai pat su. G ir K. Ką daryti, jei negaliu rašyti G prie I, G prie E, nes skambėtų ne taip, kaip noriu. G ir G, o aš noriu G ir G. Tai šiuo atveju labai naudinga H, A, K, R, D. Kodėl? Per K. Labai naudingas klausimas. Per K. Kodėl? Matujete, želim rešiti K, K, vendar kadangi ne glu e rešiti pri C, iškart pri C, neskambētu če, hoč želim se kititi per ke, man reikia darjeno ženklo, H, ali itališki, Ak. Per ke, kodel, ki, kas. Ne glu rešiti C ir I. O, k reidem, mes ne imamo eh, svojo abecelijo. Tada rašo C, H, -h I in to izskamba K. C, H, E, K. Poviginkime. Činema, činema in kitara. Činema, C in iškart po to je I. To je C. Prie I scamba C, nema CINEMA. Ienoriu reshiti KI, man reicia pa pildo mocenclo, tei da ien nos rides. Raso, C-H-I. KI, KITAR. CINEMA, KITAR. Ligitei pat ira su G, RIDE. FUNGI, GRIBEI. Turbūt jau žinote, mokate šitą žodį. Pizza con fungi. Pizza su grybais. Fungi, grybai. Noriu rašyti g, tai man reikia hash. Reikia akka. Fungi. Arba pizza margerita. Kaip rašyti margeritą? Negaliu g ir iš kart e rašyti, nes skambėtų g. Man reikia g. Tai g. Hash e Margherita. Galima dar carta uh, paligenti giovedì tera te che per gio gio giovedì ir giotto smalicius giotto te giovedì sa com g nesira g ir iscart i O G jo, sakom G, nes iš karto po G yra H. Gijo to smalyžiaus, čiovėdi, ketvirtadienis. Lygi pat ir su či. Ta H yra ta pati. Ta H yra netariama. Atlieka tik funkciją. Pavyzdžiui, padeda rašyti k, ki, g ir gi. Tai yra paprastai netariama. Peržiūrėkime visą šitą lentelę. Tai raidę C, mes žinom, kartais skamba čia, kartais skamba q. Čia. Prie I ir E. Čiao. Labas. Piačere, malonu. Šita, miestas. Čina, vakarienė. Skamba Q paprastai prie kitų raidžių. Kita kartą kalbėsiu apie nemažai išimčių, bet pagrindinė taisyklė yra šita. Prie. Chi tu giù scamba K. Casa. Namas. Amico. Drogas. Chi. Cas. Perché. mirko del ir, ir todel. Ligi teipatira su G ride, italischi G. Scamba G prie I ir eh, E. Cheip giorno. Diana, mangiare, valgiti, gelato, ledei, Germania, bochietia. Scamba g, paprastei, priechi giù, gatto, catenas, gusto, scones, auguri, linkemei, lungo, ilgas. O haš, netariama, rašom dėl različnih razjaščin, običajno pomaga transkribuoti v eno ali drugo glas, kartais je tam dėl etimolognih razjaščin, to je, ki je morda uh, v sencais časa je bilo rašoma ten, ampak glavno je, da haš, netariama, to ne zaključimo hotel, italijanomoka, zato mums je težko s su angliškim jezikom. Mes nemokam tokių garsų ištarti, gaminti kaip H. Tai sakysime OL. Į ešbutis. O. Turiu. Kiederė. Tai čia tik padeda ištarti garsą. Kie. Kiederė. Paklausti. Ir Anno ją ja, turi. Um. Dabar galima gal bandyti ištarti. No, Praeitos pamokos laiške buvo, buvo ir gražus pašto ženklas. Šitas. Kur parašytas 150, nuskaičius Italija. Mūsų pašto ženklas Franco Bolo. E, tai žymaus italo dailininko darbas. Eh, dai lininko nome ir cognome era ne neistarsi nome ir cognome. Eh, vardas ir pavarde. Pabandikime is starti pagal te sicles eh, show delinco nome ir cognome. Giorgio de chirico, Giorgio. de Kiriko. Mat po g ira i, tai g or g o, Giorgio. I beveik nesi girdi, nes ira tarsi minkštumo ženklas, kuris padeda uh, suprasti, kad ne turiu utarti g prie o, o man reikia g, tai g, r, i beveik nesi D. Kyriko. Dabar prie C yra H. Ir po to O. Tai prie tokių raidžių skamba K. Kyriko. Giorgio de Kyriko. E, Giorgio de Kyriko buvo italas, gimęs Graikijoje, rašytojas ir, ir dailininkas žinomas. Ehm um, iece buvo vadinamosios metafisinos mokiklos Ikureias. Eko dal mokiklate pavadinta Toriato Buti, aišku, iš šiu uh, pavikslu tamo ir ir stiliaus, la scuola metafizika di Giorgio De Chirico. Dabar mokam mokame mokam, pagrindines tarimo mūsų taisiklus, tai Yra pora, nu, gal 2,5, kaip C, kaip G ir kaip NU ištarti. Gal ir kaip gražiai ištarti tą mūsų L, nors nedidelis skirtumas tarp lietuvių ir italų. E, nors dar ne viskas apie tarimą, bet jau galima be problemų pabandyti ištarti ir išmokti savaitės dienas. Jau žinote, kai paskutinis kiemua kirčiuotas, šiuo atveju kaip paskutinis balsas kirčiuotas, rašant itališkai reikia jį pažymėti kirčiu ir stipriau ištarti. Pavyzdžiui, di kirčiuotas. di tai yra dar vienas žodis, kuris reiškia diena. Skamba labai panašiai. Nu, Latinų, italų ir, ir lietuvių yra indėropiečių uh, kalbų šeimos uh, kalbos. Tai di, diena. Tas pats žodis. Čia kirčiuota. Tai gražiai ištarkime. Lūne di. Martedi. Mercoledį. Džovė di. VENERDI, sabato domenica c'era la settimana savaite savaites dianos dar carta firmadienos lunedì antradienos martedì trecadienos mercoledì ketvirtadienos giovedì penktadienos Venerdì sexstadienes sabato hebdomadienes domenica et talesque savitas di annu sudominti ne tik tuos curiannori supra isti tanti crassi talu calbos ipatibes ioros uh, lexico sive irove Bet ir tuos, kuriems įdomios šiuolaikinės italų kultūros ištakos. Dėl savo geografinės padėties viduržėmio jūros centre Italija visada buvo įvairių kultūrų susidūrimo vieta - lotynų, greikų, arabų, e, italikų, keltų, germano ir, ir, ir taip toliau. Pavyzdžiui, savaitės dienos nuo pirmadienio lunedį iki penktadienio vienardį yra susijusios su pagoniška pasaulio praeitimi, kai buvo plačiai paplitę dievybių ir planetų uh, vaizdinai. Taigi, pirmadienis tapo lunedį - luna, luna, menulis. Lunedì, menulio. Dana iz latino. Uh, lunes in die. Kot ir anglo. Monday. Monday. Mm? Menulio. Dana. Ali v imenu ječičev montag. E Remiantis astronominem mm, tolemiečev sistemose eh, interpretacija, po kateri aplink Zemlje. Jamma Terra, aplink jamma sukasi septynios planetos: Luna, mercurio, Venere, Sole, Marte, Giove, Saturno. Sole teisaulė, bet eh, pagal Ptolemečio mm, sistema tai buvo planeta. Te pagal šita sistema kiekvienai savaitės dienai buvo suteikti pavadinimai tokiu eiliškumu, kokiu planetą labiausiai veikia atitinkamos dienos e, pirmąją valandą. Germano kalbomis kalbančiose šalise savaitę taip pat turi ir Saturno, Saturno, Anglo Saturday, ir Saulės, Anglo Sunday. Tačiau italų kalboje šios dienos buvo pakeistos šeštadienu sabatu, kurio kilme sėtina su žydų poilsio diena, hebrajo šabat, ir sekmadienu, domenika, kuris po žodžiui krikščionims eh, reiškia diena skirtą Dievui, domenika. Dabar mokam savaitės dienas. Tai yra labai patogu, nes galėsim sakyti, pavyzdžiui, iki ketvirtadienio. Norim dabar atsisveikinti ir sakom, iki ketvirtadienio. A. Džiovedi. Užtenka pridėti A. Ir galiu sakyti A. Džiovedi. Arba iki pasimatymu, iki pirmadienio. Ar įvederčiį? A. Lunedį. A. Lunedį. Iki. Firmagna. Arrivederci, viso ghero. Arba, iki passemate. Gallus akiti, ciao ciao. Do cartos, ciao ciao. Iki. A sabato. Iki, ci a sabato. Arba, arrivederci. Visogero A domani. Iki ritoios. A domani. Allora, ciao ciao, arrivederci.